Tai va, tai aš žinai tokia pagalvoju apie šios dienos temą. No. Mes sakėm, kad kalbėsim apie tas konkrečias operacijas, tai aš galvoju, gal reikia... Čia kaidinikinai, man atrodo, šiandien turėtų būti, ne? Jo, bet aš galvoju, gal mes galim pasidaryti tokį įdomų žaidimą. Pabandykime pakalbėti apie jų kovas artimoje visai mūsų aplinkoj. Estijoje, Latvijoje, Lenkijoje, va, kur vyksta. Su kontekstu dar geriau. Su kontekstu, ta prasme, kad mes matytume tos pačius veiksmus iš kitos pusės ir tada matysim, reiškiasi, ką mes ten nes mes kaip apie bolševikus rašom, jie tokie išplaukia, žinai. O iš tikrųjų ten yra labai konkrečios jėgos ir ten yra tos jėgos, kurios yra tokios motivuotos ir ten daug ką gali padaryti, kaip kokie Latvijai. Ir gali būti visiškai, visiškai nemotivuoti suvaryti žmonės, kurie jas neperina kitą pusę. Tai yra, žinai, daug garsių žmonių, kurie perina kitą pusę iš sovietų kariuomenės. Ir iš mūsų kariuomenės irgi perina jų pusę. Čia dar tas toksai laikas, žinai, kad mes tada matytume, kaip tas pilietinis karas, žinai, paveikia tos žmonės, ką jie mato, žinai, kur ten tai, chaosas. Valdai, pirmin, mes jau visą tai jau eterija, jau tą... Nu, tai gerai. Kaip introdukcija temas. Puik. Geriau nebūna, tai klausom įdėmiai. Tai va, tai, žinai, aš galvoju, kad... Bendrai tas bolševizmas yra jaunesniai kartai labai sunkiai suprantamas, kas tai per daiktas. Ir kada mes kalbam apie tą raudonąją armiją, kuri ten tuo metu dar tik tai, sakykime, tokio pusiau formavimosi stadijoje, ypatingai 18 metais, tai ji yra sudaryta iš tokių kelių svarbių komponentų. Tai yra žmonės, kurie yra nu, su ta karu susiję savo kažkokie tai lūkesčiais, jie kažkur tikisi, jie gal atėjo iš žemutinių gyventojų sluoksnių ir staiga čia jiems susidaro sąlygos pažibėt ir jie tada stengiasi, darosi ir tie žmonės yra va, tas visas labai garsusis tų politinių darbuotojų ta kategorija, zampolitais tie vadinami, kurie reiškiasi jau tenai buvo priskirti prie kariūnių vadų. Kurie buvo na, to režimo atrama, patikimi žmonės, lojalūs tokie. Tai šitas institutas visą laiką sulaukia tokios pašaipos ir dažnai žmonės galvoja, kad nu kam čia tokia nesąmonė, kažkokie tai indoktrinieriai. Bet kada vyksta kova už žmonių sielas ir kada tie žmonės yra labai neišsilavinę ir ten iš tikrųjų reiškiasi visą laiką jie turi tokius pasirinkimus perbėgti pas priešą, nes tai yra vis tik pilietinis karas ir tu ten, žinai, gali būti toksai dalykas. Tai tada jie, reiškia, jie tiesiog būtini, nėra kito varianto. Ir čia yra viena iš priežasčių, dėl ko raudonoji armija kariavo geriau negu visos kitos. Dėl to, kad vyko toksai... Sapšau, visos kitos, tai baltųjų atskiros grupuotės, tą turime. Ir tos, tai ne vien, tik taigi baltieji kariavo. Taigi kariavo ir estai, ir latviai, ir estai, ir lenkai, ir lietuviai. Supratau, bet aš, kadangi pilietinis karas, tai tada gaunasi, kad mes pripažįstam, tai, kitaip sakant, legitimuojam Rusijos imperiją ir ne, to nesinorėtų. Mes nelegitimuojam, bet mes tiesiog žiūrime iš jų pusės. Gerai. Kaip jie mato šitą reikalą. Nes okay. Jie sako, visi čia imperialistai, žinai, ir ta tokia doktrina eina. Ir ta doktrina, aišku, netitinka ten realybės. Ir tie žmonės, kurie tenai jau labiau pasigilinę, jie čia supranta, kad čia melas ir taip toliau. Bet masiai tas tinka. Ir ką Putinas va dabar daro, jis iš esmės naudoja tos pačius metodus. Meluoja per akis, varo tokią propagandą kažkokius reiškia. Bet ta propaganda yra suderinta su tų tamsių karių, nepatenkintų, nelaimingų. Ir tuo pačiu, jie net neturėjo vilties kažką laimėti. Vat, pavyzdžiui, jeigu mes paimsim pirmo pasaulinio karo Rusijos kariuomenės kareivius, tai ko jie tikėjosi? Ką jam galėjo duoti pergalę? Nieko jam nedavė. Tiesą sakant, jų gyvenime ten visiškai, jie ten kaip tokie galvėjai suvaryti. Tai ten gal tik tai kai kuriuose vietose, kur žinai, ten kažką pavyksta jam padaryti, ten techninėse srityse, kurie turi kažkokį ryšį su tais karininkais, tais puskarininkais, tai tie gal ten truputėlį kitaip žiūri, bet arba tie, kurie paskui tie nacionaliniai dariniai susidarė Rusijos kariuomenėje, reiškia 18 metais ir 17 metų pabaigoj, tai jie kažką tai reiškiasi dar turi, o visi kiti, nu tai ką, jie masi, žinai. Ir štai su ta mase dirba va šita propaganda, žada jiems tenai tam tikrus dalykus ir tiesą sakant, ne vienas jų ir iškilo. Va tu sovietinius karvedžius, jeigu pasižiūrėti, didžioji dauguma antro pasaulinio karo Rusijos generolų yra iškilę pilietinio karo metu, jie vis ten dalyvavo. Ir jie padarė karjerą va tokiu raudonojo armijai. Tai ir karininkai, bet ir tie politiniai vadovai, kurie ten veikia. Tai čia yra dalykai, kurie reik suprasti jų tą mentalitetą, kad jiems, jie girdi tai, ko jie nori girdėti, jie pateisina juos, paaiškina, reiškia. Ir to karo metu
sakykime, raudonoji armija turėjo daugiau tos motivacijos akivaizdžiai negu baltųjų kariuomenė, kuri neturėjo idėjos. Bet mes apie tai praeitą kartą šiek tiek kalbėjom. Dabar pereikim truputėlį prie karinių veiksmų ir aš manau, kad tie kariniai veiksmai galėtų būti įdomiausi tie, kurie reiškia daugiau susiesumų su regionu. Nes karo veiksmų teatrai buvo labai platus iki tolimųjų rytų, iki pat Vladivostoko, ten Sibire vyko nemažai tų karinių įvykių ir gal net ir pati pradžia tas Čekoslovakų to korpuso, reiškia, ten susiformavimas Sibire, nu jisai buvo kaip ir pradžia 18 metų pavasaris, reiškia, kada jau ten prasidėjo tas pilietinis karas, kiek jie ten yra tas žinai, veiksnys. Tik tai tie, kad kai sakai Sibiras, tai mes matom tą didžiulę, žinai, žemėlapį ir įsivaizduojam, kad čia, čia, žinai, ten čiukčioje žygioje. Aš įsivaizduoju, pirmiausia, kai Sibiras, tai Tunguskos meteoritas, kurio aš labai norėčiau, kad jis vėl atskristų, bet ne ant Tunguskos, o ant Maskvos. Tai čia galima norėti, bet gali ir nusileisti čia kur nors va, šitam regione. Bet ten yra esmė, kad viskas iš esmės vyksta ant vieno geležinkelio. Nes kitų komunikacijos kelių tenai nedaug ir tas tiesiog judėjimas viena kita kryptimi ir viskas. Ten gal Irkutske, kitur yra truputėlį išplitusi kažkokio aplink tuos centrus, o šiaip tokia linijinė ten ta situacija. Tai va, taigi pasižiūrėkime mūsų regioną, kasgi čia iš tikrųjų darosi. Tai mūsų regione taip pat buvo baltosios kariuomenės, kurios formavosi, bet jos daugiausiai formavosi šiaurės dalyje. Judeniškos kariuomenė. Estija su ne? Realiai Estija. Ir va čia labai įdomus dalykas, kad tos valstybės, kurios, reiškia, nu, vis tiek turi suteikti paramą, juk negali kariauti be paramos, ne, vietinės kažkokios bazės didelės, bent jau pradinėme etape neturėjo, tai judeniškos kariuomenė iš esmės gauna iš vakarų pasaulio, bet jį iškelia sąlygą. Jūs turite pripažinti.